Miestas pasipuošęs kalėdoms, nors dar tik lapkričio pradžia. Gana geras ženklas dėl įvyksančių kalėdų. Tikėkime, kad žmonės galės laisvai būti mieste, nors yra kalbėta apie uždarymą namuose. Jingle bells, jingle bells. Kalėdos čia, draugai. Sveiki, pasaulis kelionėms kalavo žiūrovai. Kur buvę, kur nebuvę, kalėdos jau pas mus. Skrėja mėnesiai, tai jau 8th pasaulis kelionėms vlogas. Ačiū, kad esate kartu, ačiū, kad prenumeruojate. Sveikinu visus su šventomis kalėdomis. Tikiuosi, esate sveiki ir laimingi. Visiems norėčiau palikėti šviesių ateinančių laikų. Na, o laikas parodys, kaip viskas klostysis toliau. Tad šiandienos epizode norėčiau pakalbėti apie kalėdinio laikotarpio tradicijas čia Ispanijoje. Eisime į Malagos miesto gatves, pažiūrėti, kaip švenčiamos kalėdos. Suteikta malonė iš viršaus. Tai reiškia, kad mieste galėsime būti iki 1:30 nakties. Įprasta diena dabar yra iki 11 valandos vakaro, toks leidimas duotas. Puiki diena čia Ispanijos pietuose, šilta, šviečia saulė. Šiuo metu žmonės mieste yra apsirengę ir su kailiniais, ir su paltais, bet tuo pačiu ir paplūdimiuose pilna poilsiautojų. Taigi, kaip jau minėjau savo pirmose vlogose, jeigu esate įpratę maudytis Baltijos jūroje Liepą, tad žiemos metu įsimaudyti Ispanijos pietuose, viduržemio jūroje tikrai nebus problemų. Prieš pasiklystant šventinėse Malagos senamiesčio gatvėse, puiki proga užsikrauti energijos visai šventei. Labai geras jausmas įsimaudžius jūroje, toks lengvumas apėmė energijos pliūpsnis. Būdamas pleže pastebėjau, kad visai virš jo leidžiasi lėktuvai. Štai tokį takelį palei oro uostą tvorą radau netikėtai. Mepsose žymima, kad tai yra apžvalgos aikštelė. Čia Malagos oro uostas kaip ant delno ir galiu pastebėti, kad tikrai nemažas oro judėjimas. Vadinamas Pablo Picasso vardu. Tai yra 4th pagal keleivių pervežimo kiekius oro uostas visoje Ispanijoje ir 20th Europos Sąjungoje. Ant tvoros, kaip ir įprasta, žymima, kad tai karinė teritorija ir įžengti draudžiama. Ir dabar matau, kaip tik ruošiasi pakilti malūnsparnis. Štai kyla malūnsparnis. Na, o aš šiandien niekur skristi neplanuoju, palieku šią netikėtai atrastą gana įdomią naują vietą. Pats laikas kartu su Malagos miesto gyventojais leistis į senamiesčio gatves ir švęsti kalėdas. Taigi, grįžau į Malagos miestą, mieste pietų metas. Kol kas žmonių nėra labai daug baruose, aikštėse ir pasivaikščiojimo gatvėse. Tačiau vyksta veiksmas prie parduotuvių, žmonės ruošiasi, perka ingredientus vakarieniai ir jaučiasi visuotinis sujudimas. Ispanijoje kalėdinio šventinio laikotarpio viena iš labai gilių ir svarbių tradicijų yra kalėdinė loterija. Vyksta gruodžio 22 dieną anksti ryte, yra transliuojama per televiziją, trunka net 4 valandas. Loterija yra unikali tuo, kad tai didžiausia prizinį fondą turinti loterija, tačiau yra išdalyjama tarp daugelio laimėtojų. Bendras prizinis fondas, kuris išdalyjamas laimėtojams, 2020 metais yra 2,5 milijardo eurų. Biletas turi savo seriją, savo numerį, vieną skaičių kombinaciją yra išdalinta labai daug lapelių. Vieno lapelio kaina yra 20 eurų, kas vadinama 1/10 bileto. Statistiškai vienas Ispanijos gyventojas šiai loterijai išleidžia kiek per 60 eurų. Intriga yra tame, kad niekada nežinai, kada bus ištrauktas pagrindinis prizas. O pagrindinis prizas yra vadinamas El Gordo, kas išvertus reikštų storas. Vienas lapelis už El Gordo būtent tą premiją laimi 400 tūkstančių eurų. Tai tokių lapelių su tuo pačiu numeriu yra 1720. Yra iš viso 5 didžiosios premijos, tačiau kitos yra šiek tiek mažesnės.
galiausiai yra paguodos prizai, kurių irgi yra apstu. Bendroj sumoje labai didelis kiekis gyventojų laimi tam tikras pinigų sumas. 19 amžiaus pradžioje, berods 1812 metais, pirmą kartą įvyko Kadis mieste. Nuo to laiko kiekvienais metais ši loterija tampa kalėdiniu akcentu. Žmonės labai įsitraukia į šį tradiciją klesti ir yra tęsiama kiekvienais metais. Dar vienas įdomus faktas tai, kad loterijos laimingų skaičius pristato seniausios Madrido mokyklos mokiniai. Tie skaičiai yra išdainuojami. Labai įdomiai atrodo tai iš šono. Gudrus psichologinis momentas iš loterijos organizatorių yra tas, kad tą patį numerį gali įsigyti ne vienas žmogus, todėl Ispanijoje jau yra įsivyščius tradicija, kad darbo kolektyvai, draugai ar šeimos nariai perka biletelius su tuo pačiu numeriu, kas reiškia, kad jeigu tas numeris laimi, tai praturtėja visi grupės dalyviai. Ne vienas ispanas sako, kad patiria tam tikrą psichologinį spaudimą, kai kolektyvas nusiperka biletelius ir tik galima įsivaizduoti, jeigu tu vienas būsi nenusipirkęs biletelio, o visi kiti laimės, koks jau jausmas bus būti toje grupėje, todėl visi atveria piniginės ir kiek grupė atstovauja, tai tenka pirkti ne vieną tokį biletą, kuris kainuoja 20 eurų, kad apsidrausti nuo netikėto laimėjimo. Kaip ir Lietuvoje, kūčių diena yra 24 gruodžio, nuo pietų jau miestas pradeda bruzdėti. Tie, kas nėra įpareigoti ruošti vakarienių, dažnai eina į miestą, tam tikri draugų ar kolektyvų susitikimai jau prasideda šventė, pasivaikščiojimas po miestą. Normaliais laikais apie 6-7 valandą vakaro žmonės jau eina namo ruoštis kūčių vakarienį. Taip pat yra tradicija, kad būtent pats šventimas yra po šventinės kūčių vakarienės, kas Lietuvoje galbūt vyksta kitą dieną, tai yra pagrindinė Kalėdų dieną 25 gruodžio. Čia po kūčių vakarienės tie, kas linkę švęsti, eina į miestą. Miestas tikrai siūbuoja nuo fiestų. Dar vienas skirtumas negu Lietuvoje, kas liečia pasninką, kūčių vakarienė nėra apribota tam tikrų meniu, nėra tokios tradicijos vengti mėsos patiekalų. Kas liečia šių metų šventinę vakarienę, jau minėjau ankstesniuose vloguose, kad yra draudimas rinktis iš šeimos vakarienės daugiau negu 10 asmenų, kas irgi yra kiek pašvelninta būtent šiai vakarienei, kadangi įprasta diena šis draudimas yra iki 6 asmenų. Įprastais laikais miestas tarsi apmiršta vakarienės laikotarpiu. Nuo 9-10 valandos vakaro iki vidurnakčio miestas yra tuščias. Iš pažiūros net gali pasirodyti, kad šiandien diena baigėsi, miestas miega. Tačiau būtent nuo 12 valandos nakties, 1 valandos nakties, miestas vėl tampa sausakimšas. Žmonės jau šventiškai nusiteikę išlenda į gatves ir visas miestas kilnojasi nuo fiestos. Šiemet galimai ankstinsis ir vakarienė, ir ėjimas į miestą. Minėta komendanto valanda, kuri apibrėžė buvimą mieste tik iki 1:30 nakties, tikrai šiek tiek sumaišo kortas ir žmonės turi adaptuoti. Skirtumas lyginant su Lietuva, čia Ispanijoje kalėdos oficialiai turi tik tai 25 dieną, tuo tarpu kaip Lietuvoje antra kalėdų diena yra 26, tai čia jau skaitosi darbo diena. Todėl pats šventimas ir vyksta 24 dienos vakare ir naktį 25 dieną, o 25 diena yra susibūrimas šventiniams pietums ir laiko praleidimas susibūrus visiems gamtoje ar tiesiog namuose. Turbūt Ispanija viena iš nedaugelių kalėdą švenčiančių šalių, kurioje nėra kalėdų senelio, tiksliau nebūdavo. Pagal tradicijas dovanas atneša čia ne kalėdų senelis. Dovanas atneša trys karaliai, būtent iš sausio 5-osios į sausio 6-ąją dieną. Tačiau globalėjant tradicijoms, po truputį atsiranda ir kalėdų senelis Ispanijoje, kas yra Papa Noel. Katalonijoje yra Tio de Nadal, kitose regionuose galbūt dar kitokį. Kas gyvena Ispanijoje, galite pakomentuoti, kokios kalėdinės tradicijos yra jūsų regione, būtų įdomu palyginti. Tai pasibaigus oficialiai kalėdų dienai, belaukiant naujųjų metų, dar viena šventė įsiterpė gruodžio 28 dieną švenčiama Dia de los Santos Inocentes. Šventųjų nekaltųjų diena, galbūt taip verstusi, ir jos esmė yra lygiai tokia pati, kaip Lietuvoje balandžio 1 dieną, tai yra melagių diena. Tai būtent šią dieną viskas, ką išgirsti ir ką pamatai, galimai yra pokštas. Naujųjų metų šventimas Ispanijoje yra gana panašus kaip ir kitose šalyse. Tai jau ne vien šeimos, bet ir draugų diena. Visi susirenka švęsti su trenksmu, tačiau vienas įdomus skirtumas, tai būtent 12 valandą nakties, kai kitose šalyse jau gal net prieš vidurnaktį prasideda fejerverkai, tai Ispanijoje visi su nekantrumu laukia 12 laikrodžio dūžių, per kuriuos yra tradicija suvalgyti kiekvienam dūžiui po vynogę, tai netgi yra pardavinėjama pakuotėse 12 vynogių būtent tam 12 laikrodžio dūžių momentui. Ir žmonės tiki, kad jeigu suvalgysi 12 vynogių, tai lydės sėkmė visus ateinančius metus. Kai tuo tarpu
Lietuvoje trijų karalių šventė tyliai paminima. Tai Ispanija po naujųjų metų šventės nesibaigia, šventinė nuotaika nedingsta, visi laukia trijų karalių. Būtent tada atnešamos dovanos. Jau sausio 5-osios popietę į miestą vėl sugrįžta grandiozinės šventės. Didesniuose miestuose vyksta paradai, koncertai, nes į miestą atvyksta trys karaliai. Vyksta ir televizijų transliacijos tiesioginės. Kai kuriuose miestuose, kurie yra prie jūros, karaliai dažnai atplaukia su laivais. Visiems žmonėms, ypač vaikams, tai yra didelė pramoga. O vėliau po šios šventės mažieji tengiasi vakarieniauti anksti, kadangi būtent naktį ateina trys karaliai su dovanomis. O kad karaliai žinotų, kur palikti dovanas, yra tradicija. Kiekvienas šeimos narys palieka savo labai gerai išvalytus švarius batus svetainėje. Būtent, kad karaliai žinotų, kiek yra žmonių namuose ir kur kam palikti dovanas. Ir ši šventė tiesiog jau užbaigia kalėdinį laikotarpį. Apskritai, jeigu kalbant apie pačius laiko momentus, kada žmonės eina vakarieniauti, kada eina į miestą ir panašiai, tai įprasta savaitgalį, įprastais laikais, kai nėra jokių ribojimų, tai vakarienės būna gana vėlai, apie 9-10 valandą vakaro, kas užtrunka iki vidurnakčio ir ilgiau. Ir tarkim, jeigu draugų kompanija susirinko ir nori šventiškai praleisti savaitgalį ar kažkokią šventę, tai galimai vakarieniaus iki vidurnakčio, tada po vidurnakčio einama į tokius vadinamus pubus, ištvermingiausi, tik nuo kokios 3-4 valandos pasineria į tos vadinamus klubus, čia vadinam diskotekos, kur jau didelė erdvė, didelė salė, tranki muzika, lazerių šviesos, dūmai ir panašiai. Tai trunka iki turbūt 6-7 valandos ryto. Viso šito Ispanija šiais metais neteko. Galbūt kitoms šalims tai nėra tokio didelio šoko kaip ispanams, nes kardinaliai pasikeitė laikai, todėl tenka adaptuotis ir vyksta tam tikri pokyčiai. Pasaulis stipriai pasikeitė pastarųjų metų bėgyje ir sunku pasakyti, ar kada nors bus taip, kaip buvo. Galbūt bus geriau, galbūt blogiau. Turint omenyje, kad vienintelis pastovus dalykas yra pats pokytis, tai būtų gal net keiščiau, jeigu viskas stovėtų vietoje ir niekas nesikeistų. Tai galiausiai tik patvirtina, kad laikai tikrai kitokie. Be 15 pirmą nakties, gatvės tuščios, tik viskas prasidėdavo anksčiau tokiu metu. Ispanija šiai dienai gali pasigirti kur kas laisvesnėmis sankcijomis negu kitos šalis šiuo metu. Tačiau vis tiek šios šventės yra tikrai kitokios. Tikėkime, kad ateinantis metai mums atneš gerus pokyčius ir viskas grįš į tokias vėžes, kokias mes norime turėti. Dar kartą sveikinu visus su šventėmis. Ačiū, kad buvote kartu. Ačiū, kad prenumeruojate. O komendanto valanda nors ir parailginta, bet niekur nedingus, tad pats laikas namo. Ir pasimatysime kitose vlogose. Linksmų jums švenčių. Čiau.